Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – drąsa pasirinkti tiesą. Viskas valia, bet ne viskas naudinga. Viskas valia, bet ne viskas ugdo. Tiesa padarys jūs laisvus. Paklausykite keletos istorijų. Milda tyli ir darbšti mokinė. Nepriklauso jokioms klasės kompanijoms, neturi daug draugų. Tačiau bendraklasiai gana dažnai jos prašo, kad duotų nusirašyti namų darbus. Ir Milda kartais sutinka. Kodėl ji neatsisako? Pauliui nuolat įvairiomis gyvenimo aplinkybėmis padedantis draugas vieną dieną paprašo, kad jis paskleistų melagingas, piktas kalbas apie jam nepažįstamą žmogų. Paulius jaučiasi nepatogiai, tačiau jau tą patį vakarą ima siūsti šmeižiančias žinutes pažįstamiems. Kodėl jis taip elgiasi? Lina, įsižiūrėjusi žavų vaikiną, labai norėtų su juo draugauti. Šis tai supratęs ima rodyti jai dėmesį, skolinasi ir negražina pinigų. Kviečia kartu parūkyti. Linai rūkyti nepatinka, bet ji eina. Kodėl? Kodėl blogiui nepasakome ne? Pirma, nenoriu būti atstumtas. Antra, nenoriu prarasti naudingų santykių. Kita kartą, kai aš ko nors paprašysiu, man atsakys. Nevykdydamas kai kurių žmonių prašymų, jaučiuosi neatliekantis pareigų. Ketvirta. Norisi įsiteikti vyresniesiems ar populiariesiems ir taip pelnyti jų draugystę. Nemoku pasakyti ne, nes manau, kad įžeisiu ir manęs nesupras. Įrašykite dar nepaminėtą priežastį patys. Pamąstykite. Jūsų bendraamžiai Lietuvos mokyklose į klausimą, kada būtina pasakyti ne, atsakė. Kai iš tavęs reikalauja pinigų. Kai nori tavim pasinaudoti. Kai tau liepia daryti ką nors blogo. Kai tave kursto. Kai tai nesutampa su tavo norais ir kai tavęs prašo sumeluoti. Kartais blogiui pasakyti ne tikrai sunku. Lengviau išduoti tiesą, kad įtiktum kitiems. Būdami ištikimi tiesai, bręstame kaip asmenybės. Pirmieji krikščionys išpažino savo tikėjimą, žinodami, kad už tai gręsia mirtis. Pažinę tiesą gautą iš Kristaus, jie drąsiai jos laikėsi. Atsisakę garbinti Romos dievus, jie tikėjo vienintelį Dievą ir jo sūnų Jėzų Kristų. Jėzus taip pat turėjo laisvę rinktis ir ne su viskuo sutikdavo, ką jam siūlydavo kiti. Pagalvokite, kas padeda ugdyti valią. Patyrimas ir įgudimas. Bendravimas su tas pačias vertybės puoselinčiais draugais, malda tikint Jėzaus pagalba.
pagalvokite ir sau atsakykite, kas jums padeda ugdyti valią. Pagalvokite, ar tiesa, kad nesistengdami blogiui pasakyti ne, silpniname savo valią. Mokiniai, ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.